Nepaslaptis, kad pasaulyje daugėja draudimų susijusių su plastiku. Kai kurios valstybės praktiškai iki nulio uždraudinėja plastikinius maišelius. Industrija ir, aišku, prie to prisitaiko. Ir šiandien jums noriu parodyti įmonę, kuri veikia šitoje industrijoje, gamina maišelius, bet ne plastikinius. Jeigu pamenat vieno iš laidų, aš jums rodžiau tokį neaustinės medžiagos maišiuką, pagamintą proto industrijai specialiai, ir jis buvo pagamintas šitoje gamykloje. Neslėpsiu, kad man irgi tam tikru momentu teko prisidėti prie šitos gamyklos augimo, bet šiandien jums noriu parodyti žmonės, kurie sumanė šitą verslą, kurie jame dirba. Tikrai du talentingi žmonės, Marius ir Gvidas. Taigi jūsų dėmesiui, maišiukų gamykla Bagfactory. Einam. Gerą dieną. Sveikas. Labas. Labas. Sveikas, malonu matyti. Tai gal siūlau praeit. Einam? Jo. Einam. Nors aš, žinai, buvęs pas jūs, bet vat, kiekvieną kartą jau žinau, man įspūdį daro ten visi tie mechatronikos stebuklai. Atvirai pasakius, man irgi. Gal palipėja man bokšto. Kapitono tiltelis. Jo, kapitono tiltelis daugiau matysis. Čia reiškia, mes turim popierinių maišelių gamybos liniją. Pilnai automatizuota. Aišku, čia yra rankinėlių padavimo mechanizmas, ten yra maišelio formavimo mechanizmas. Šito tipo įranga skaitosi viena iš sudėtingiausių įrangų pakavimo industrijoje. Sudėtingiausia, ne? Sako gamintojai, kad pakeisti dydį maišelio reikia atsukti kažkur tai 160 varžtų skirtingų. Tai trunka apie 6-8 valandas. Kaip dažnai atsakinėja? Stengiamės kuo mažiau, bet Kaip klientai reikalauja, pavyksta tai gerai, tai blogai, visai būna. Supratau. Aišku, mūsų žiūrovas neįsivaizduoja, kad nu, ką reiškia pagaminti popierinį maišiuką, kai jis kainuoja centus, ne, o čia staklis tokio sudėtingumo. Tipinis žiūrovo supratimas yra toks dažniausiai, kad žmonės įsivaizduoja, kad maišelius gamina dvi moteriškės, pasitelkusios teptukus ir klyjuoja. Aha. Bet kaip realybė rodo, tai gamyba yra ženkliai sudėtingesnė ir tenka pasitelkti daug technologijų, mechanikos, elektronikos ir viso kito. O primink, kiek čia svorio laiko va tokia rankinėlė? Kažkur tai šiaip standartas rinko yra iki 8 kg turėtų būti, bet šiaip pagal bandymus tai turėtų 18-20 kg turėtų atlaikyti. Mes tiesiog stengiamės netaupyti ant medžiagų, tokių kaip klyjai. Dėl to pasiekoje mūsų rankinos yra šiek tiek stipresnės, nei vėlgi tos rinkos standartas. Kodėl neaustinis fondas geresnis už plastiką? Principo tai yra tas pats, kaip ir galima vadinti plastikas, bet reikia atskirti plastiką ir pluoštą. Tai yra pluoštas, sintetinis pluoštas, kuris, sakykime, šitoj kategorijoje labiausiai populiarėjantis sintetinis pluoštas pasaulyje. Ir kadangi šitas pluoštas, reiškia, yra junginiai, jo yra nėra tokie tankus, dėl to yra, sakykime, tas pluoštas praleidžia orą. Tai pilnai kvepuojanti medžiaga, dėl to tą patį pluoštą naudoja labai daug batų industrijoje, rūbų industrijoje, dėl to, kad jeigu tu įdėsi drėgną daiktą į vidų, jisai kvepuos ir to pasiekoje mes neturėsim jokių problemų ten kažkokiu taip įrimų produktų ar dar kas. Be to mes labai daug dirbame su mokslininkais, dirbame su gamintojais, visada stengiamės atrasti naujų pluoštų, dėti naujus ingredientus, bandyti pritaikyti naujausias ultragarsinio jungimo technologijas, su mokslininkais sukurti iš vis to, ko niekas dar nėra sukūręs, jungti, sakykime, perdirbtas žaliavas, jungti perdirbtas pluoštus. Ir suformuoti dar ekologiškesnį produktą. Tai čia mes turime fleksografinę spaudos mašiną, kuris spausdina tą patį popierių, kuris rulonais, po to tas popierius atsiduria maišelių formavimo mašinoje ir to pasekoje gaunamas yra maišelis. Vėlgi mes dirbame tik su vandens pagrindo dažai, yra dėl to ekologiškas vėlgi sprendimas. Nuo to gamyba sudėtingesnė ir brangesnė, ne? Jo, nuo to teisingai, Erikai, sakai, kad vandens pagrindo dažai yra tikrai sunkiau kontroliuojami, spalvos yra sunkiau kontroliuojamos. Tai nėra toks paprastas sprendimas, kaip būtų spaudinama ten, kaip pavyzdys, spiritiniai dažai. Bet lietuviai nelabai perka, ne, iš jų?
Lietuviai tikrai perka, rinka yra tikrai populiarėjanti, labai stipriai, sakyčiau, 10 kartų. Praeitį metai nuo šių metų labai skiriasi, bet aišku, mūsų įmonės tikslas ir targetas yra eksportas, be abejo. Čia po kairę turime šilko grafinę spaudos mašiną, kuri yra pilnai automatizuota. Vėlgi spauda vyksta iš rulono į ruloną, tokiu pačiu principu kaip fleksografija. Tiesiog spaudos greitis yra ženkliai mažesnis, bet tačiau mes turime ženkliai aukštesnį spaudą, to pasekoje kokybė yra geresnė. Vėlgi naudojame tik vandens pagrindą dažus. Popierinis maišiukas yra tikrai neblogas sprendimas, bet neaustinis maišiukas yra tikrai daugiakartinis maišelis, nes su popieriniu maišeliu yra tiesiog nepatogu į vartotojų naudoti. Kur va, parsinešęs namo tu tą maišelį gali dėti? Iš principo, galbūt vieną kartą tu gali kažkur tai jį panaudoti. Jeigu tai yra dovanų maišiukas, galima jį perdovanoti, ne? Jo, dovanas perdovanoti, gera idėja, tikrai gera idėja. Tačiau kaip praktika rodo, kad panaudojimas yra ženkliai sudėtingesnis. Kaip aš ir minėjau, tuo tarpu neaustinis maišiukas gali būti naudojamas tiek kelionėse, tiek produktų nešiojame, tiek maisto produktų, tiek galų gale persikraustyti iš vieno būto ar iš namo į kitą, nes tikrai atlaiko labai didžiulį svorį ir to patekoje. Jis yra, mano požiūriu, mano nuomonė, jis yra geresnis. Nors neturėčiau peikti nei vieno savo produkto, bet tačiau mano nuomonė, kaip vartotojo, mano nuomonė yra tokia. Aš esu girdėjęs nuomonių, kad popierinis maišiukas dar labiau kenkia gamtoje negu plastikinis. Ką tai galvoji? Jo, nes CO2 emisija, jeigu kalbant apie pirminę žaliavos popierinį maišelį, CO2 emisija yra didžiausia ir taip, kad yra toks požiūris, kad teršia labiau vandenį. Bet, žinot, tikrai visose tose ekologiniuose sprendimuose daug yra, kas yra, nėra įrodyta, daug kas neaišku, kokiose sąlygose tas maišelis bus laikomas, kaip bus daroma, kaip bus gaminama, iš ko jis konkrečiai bus pagaminta, gal dalinai iš perdirbtos žaliavos. Todėl aš tikrai nemeluosiu, visose tose ekologijose yra labai didelė dalis marketingo. Mes galim visada, žinot, traktuoti vienaip ar kitaip, bet faktas vienas, visi kiti sprendimai yra geresni negu tiesiog plastikinis maišelis. Va čia tai yra garantuota. Tai koks pats patogiausias gamybinis kiekis yra? Sakyčiau, jeigu kalbant apie neaustinį, turbūt yra nuo 10 000 vienetų. Darom ir po 5, darom ir po 3. Bet, sakyčiau, tai yra nuo 10 000 vienetų, kalbant apie popierinį. Tai turbūt yra, vėlgi, nuo 10, bet šiaip popierinė maišelė, turbūt tinkamiausia būtų apie 50 000 vienetų. Man atrodo sudėtinga, aš šiandien humanitaras toks daugiau, nesvarbu, kad sudalyvauju kažkokiuose panašiuose projektuose, bet nu, jeigu dabar tau reikia iš naujo pergalvoti, dalyvim tokį pat projektą? Sutikimybė 70%, sakau, kad ne. Kodėl? Dėl to, kad labai daug užtruko laiko, labai daug reikėjo įdėti savęs, praktiškai gyvenimo visiškai neturėjom, nes nei kolega gyvenom čia šitoj gamykloj tam, kad kažkas pradėtų veikti. Ir be abejo, dabar jau pasimokius iš tų klaidų, galbūt būtų kitaip, bet tiesiog, jeigu kas ir galvoja daryti gamybą, tai aš jums tikrai galiu jūs visus patikinti, kad atrodo viskas ženkliai lengviau nei bus. Tikrai gamyba yra, ir šiaip gamyba apskritai yra sudėtinga, bet kokio tipo gamyba reikalauja didžiulio įdirbio, didžiulio supratimo techniniai srity, elektronikoje, tuose pačiuose ultragarsiniuose jungimuose, tai yra, nu, sunkiai suprantama. Na, aišku, jūs čia labai, kaip čia, greitai išaugot, ne, nežinau, kiek čia laiko praėjo nuo to, kai jūs turėjot vieną staklę, iki dabar turit gamyklą. Jo, su investuotojų pagalba mes stengiamės augti labai greitai, dėl to, kad jaučiame būtent dabar poreikį rinkoje mūsų siūlomų sprendimų. Dėl to mes norime viską pasidaryti labai greitai ir tiesiog augti. Tai, sakykime, tas pirmas augimas šuolėje buvo labai didelis, bet mes planuojam į dar didesnį. Tai žiūrėk, aš žinau, kad rinkoje tikrai yra popierinius maišiukus, kas gamina, ne? O galvoju dabar su neaustiniais?
Jo, vat tu esi teisus, popierinius maišelius yra gaminant įmonė, tačiau jie šiuo momentu gamina šiek tiek kitokio tipo maišelius, be rankinėlių. Bet vėlgi, aš manau, kad situacija keičiasi, gal jie pradės gaminti ir kitokius, bet neaustinės maišelių gamintojų šiuo metu rinkoje tikrai nėra. Bet vėlgi, gali atsirasti ir, kaip sako, kadangi žinau, ką mums teko iškesti ir praeiti, tai aš tiesiog palinkėčiau tokiem naujiem gamintojam didžiulės sėkmės, nes jiem tikrai jos prireiks. Na, aš kažkai judu pirmą kartą pamačiau, tai žinai galvoju, kodėl šitie vyrai imasi, žinai, žengti rinką, kurioje kiniečiai turėtų valdyti visą situaciją. Kartais pagalvoju, kad galbūt mes esam per dideli fanatikai. Bet vėlgi iš kitos pusės tai yra įmanoma. Good, prie mūsų prisijungia Gvidas. Aš galvoju, judu, kai startavo, tai judu buvo tabudu pardavėjai. Ir kaip atsidalinot, kuris, nes pasidalimas dabar yra, ne, Marius žiūri su gamyba visus klausimus sprendžia, Gvidas kuruoja pardavinimą dalį, ne? Bet buvo tabudu pardavėjai. Kaip išsidalinot? Mes buvom kaip ir visą laiką pasidalinę biškį šiek tiek kitaip. Aš buvau atsakingas už pardavimus, Marius buvo už pirkimų dalį. Po to be abejo, kai nusprendėm, kad visgi norim tapti gamintojas, norim kažką pradėti gaminti, norim sukurti pridėtinę vertę. Mes tiesiog, sako, pasidalinom kiekvieno stipriojų pusę. Kažkas turėjo eiti, kaip sako, į pardavimus, kažkas turėjo eiti į įrangų visų paleidimus ir panašiai. Tai tiesiog taip gavos jau istoriškai, kad Mariui teko dalia įrengimų paleidimo, man teko labiau dalia pardavimų. Gerai, judu pasidarėt staklės, nusipirkot staklės, ne, Marius sakė, 7 mėnesius užtrukot, kol ten pasiruošėt, kad pagamint pirmą kokybišką maišiuką, ne? Realiai pademonstravot kaip startupas, pademonstravot mini modelį, kad jis gali veikti, kad iš to galima uždirbti, tada jums reikėjo augimo, nusprendėt, kad reikia augti, ne? Ir užaugot, ne, čia nežinau, per kiek laiko čia šitas dalykas, čia prieš kokius metus, ne, pusantrų prasidėjo ir ar ką nors darytumėt dabar judu kitaip? Aš galvoju, jeigu manęs tai reiktų klausti, tai aš galvoju, kad mano nuomonė būtų, kad reiktų pradėti viską labai lietai. Tiesiog mano supratimu, didelė gamyba kelia didelės problemas, maža gamyba mažas. Todėl reiktų maksimaliai išlaikyti gerus rezultatus su maža gamyba. Čia yra tai key factors. Šiandien ant bangos yra ekologijos tema, ne? Ir aš pats savo tą klausimą užduodą, ne, neaustinė medžiaga, vis tiek pagrindas yra sintetika, ne, plastikas. Kažkas protingas, ne, sugeba arba užlobintas, nežinau, sudėlioti taip, kad plastikiniai maišeliai draudžiami, neaustiniai nedraudžiami, ne, paliekami. Kokie pagrindiniai argumentai yra va, toliau naudoti neaustinę medžiagą? Pagrindiniai argumentai turbūt būtų tai, kad šiam pasaulį ekologiškumo tema dabar yra numeris vienas, tai yra ant bangos, kaip nepaslaptis, kad visos Europos Sąjungos valstybėse, pradedant nuo sausio 1 sekančių metų, įsigalioja vienkartinio plastiko draudimo įstatymai. Neaustinės medžiagos gaminys, neaustinės medžiagos maišelis, kurį mes gaminam, jis pasižymi daugybę pliusų. Pagrindinis jo pliusas yra daugiakartiškumas. Tai reiškia, kad klientas nusipirkęs maišelį, jis gali jį naudoti daug kartų. Priklausomai nuo to, tokio tipo maišelio, kokį mes gaminam, gali būti maišelis, kurį klientas galėtų su savim nešiotis į 5-6 metus. Jeigu čia toks tobulas sprendimas, kodėl prekybos centrai neskuba įsivesti tų maišelių? Tai nėra labai didelė paslaptis, kad visiems prekybos centram maišeliai, pakuotės, priekasių maišeliai yra numeris vienas produktas pagal pardavimo apimtį. Iš visų produktų, ką jie turi prekybos centruose, jis yra parduodamas per kiekį vienetams. Tai yra didžiausias apimtim. Pats geriausiai parduodamas produktas iš visų, kas yra lentynoje, ne? Tai, vienetais. Ir jau apie pelnus aš gal norėčiau nutylėti, kadangi nenorėčiau. Pačioj įdomiausiai vietoje, ne? Jo, pačioj įdomiausiai vietoje reikės nutylėti, bet aš manau, kad uždarbis yra pakankamas. Kitų, stengiamės kitų pinigų neskaičiuoti, todėl. Žodžiu, tame yra ir finansinė motivacija, ne, kad jie turėtų išimti savo vieną iš pelningiausių produktų ir įsivesti, kuris bus daug kartinio naudojimas, reikia krenta 10 kartų pirkimas tų maišiukų. Judu, kai startavote, ne kažkodėl sugalvojot, kad reikia pradėti gaminti maišiukus. Ne podelius, ne kokias dėžutes, ne šiaudelius, ne dar kažką. Kodėl buvo maišiukas pasirinktas? Istorija buvo tokia, kad kažkada buvom tikrai jaunesni nei dabar.
Ir 2007 metais mes... Krizė, priminsiu, buvo, ne? Dar krizės nebuvo, krizė buvo 2009 metais, bet, sakykime, 2007 metais ant to ekonomikos, sakykime, bumo vadinamo, mes jauni bičiukai nusprendžiam, kad mes būsim pirmi Baltijos šalyse, kurie pradės gaminti pakuoti Aziją. Tada mes, aišku, buvome, kaip sako, įmonė, kuri perpardavinėtojai buvom, gaminom Azijoje, plukdėm konteineriais, tiekėm į prekybos tinklus. Tas verslas buvo pakankamai sudėtingas, dėl to, kad mes sitemdavome nepaprastai ilgus gamybos terminus, mes nebuvome tokie lankstus, bet jau tais 2007 metais mums parodė su mano kolega, kad visgi potencialas yra pakankamai didelis, mes nuo tų metų pradėjom žiūrėti, kad netolimoje galbūt ateityje mes tikrai norėtumėm būti tie gamintojai. Ir taip gavos, kad visgi sukaupė visas jėgas, investavę, galim sakyti, paskutinius savo pinigus, iš tikrųjų padarėm mini, kaip sako, gamyklą, kuri galbūt galėtų būti pavadinta kaip ir mini garažas. Mhm. Ir nuo to mūsų prasidėjo kelias. Judu sakot, kad Kinijos rinka, Azijos rinka puikiai išmano. Bet mes va, visi europiečiai esam suskliaudę ausis ir bijom, ne, kad va, kiniečių verslininkai ateis ir čia visus nukariaus. Kokia nuomonė? Na, mano nuomonė būtų tokia, kad iš principo mentalitetas skiriasi ant tiek, kad aš manau, kad jie tokio intereso pirmiausia neturės taip greitai. Tiesiog vidinė rinka yra ant tiek didelė, kad jų poreikis šiai dienai eksporto yra tikrai sumažėjęs, sakyčiau. Jo, teisingai čia. Tikrai sumažėjęs, negu anksčiau tai buvo. Aišku, dabar mes tos turim tos šiai dienai karus su Amerika, Kinijos. Tai vėlgi tą kažkokį dalį produkcijos jie norės kažkur realizuoti. Tą rinką mes stebime, žiūrime tą situaciją, bet kadangi jų darbo jėga labai ženkliai brangsta, todėl, kodėl jie būtų ženkliai konkurencingesni nei mes, kodėl? Kadangi mūsų didžioji dalis gamybos yra automatizuota, tai iš principo mes esame tikrai kažkur labai arti, gal šiek tiek brangesni, tik tiek. Tačiau europiečiai, kurie yra pasiruošę pasileisti kokią nors gamybą ir bijo, kad ten, nežinau, žiebtuvėliai yra Kinijoje pigiau gaminami, čia gal nereikėtų iki galo bijoti, ne tokių dalykų, nes čia logistikos išlošėjant, nežinau, dar kažko patikimumo. Aš galvoju, kad jo, pirmiausia, tai reiktų labai gerai įsigilinti šitą. Ir mūsų pozicija yra, sakykime, ta kova tiesioginė su kiniečiais, tai jinai baigtųsi tikrai liūdnai. Mūsų pozicija yra tokia, kad laikyk savo priešą dar arčiau negu draugą. Mes tikrai bendraujam labai praktiškai dideliai plotmiai su jais. Daug produktų, daug detalių mes gaminame tam tikrų, kurio specifiniai. Kadangi mūsų įrangos, sakykime, yra labai nestandartinės, todėl jie mums daug detalių gamina pagal tam tikrus brėžinius. Ir svarbiausiai suprasti jų mentalitetą. Jų mentalitete yra svarbiausia, kad tiesiog veiktų. Bet o kaip veiks, tai niekam nerūpi. Todėl, jeigu žinai jų mentalitetą, jeigu yra patirties ilgametę su Azija, aš manau, tu gali pasiekti savo tikslų. Dar truputėlį grįžtant prie ekologijos temos, o Gvido noriu paklausti. Tu važinėjai daug po parodas, ne, tavo darbas yra tu suki čia ratais, kvadratais. Kai tu nuskrendi kažkokią tai parodą, kaip visame ekologijos kontekste atrodo Lietuva? Čia mes atsiliekam, kažkas yra didesni fanai ekologijos už mus, ar čia kokia bendrai yra, bendrai vaizdas? Be abejo, mes turbūt, kad bendrų šalių, Europos šalių kontekste, mes esam turbūt vieni paskutiniųjų. Dažniausiai pas mus visgi taip gaunasi, kad vietoj to, kad mes būtumėm pirmi, mes stengiamės įsivesti kažkokius mokesčius apribojimus po to, kai mūsų kaimynai tai padaro. Sakykime, turbūt labiausiai už ekologiją kariauja tokios šalis kaip Vokietija. Tai turbūt yra pradininkė viso to dalyko. Taipogi Skandinavijoje labai stipri yra aplinka ir Skandinavai dabar, vat, kaip netaip senai grįžau iš parodos, daro įvairiausius apribojimus, būtent plastikiniam maišeliam, vienkartiniam konkrečiai, ir skatina tą daugiakartinių maišelių naudojama, bei vėlgi popierinių vienkartinių maišelių naudojama. Aš gal papildyčiau tą, kad tikrai Lietuva atsilieka. Mes skaičiuojam, kad sprendimai, kurie ateina į vakarų šalis, jie ateina kažkur tai 2 metais anksčiau. Lietuva kažkur dieną, jeigu mes kaip pradėjom, tai
Sakykim, Lietuvoje poreikio visai nebuvo. Visada klientų atsakymai buvo ne, neįdomu, visiškai neįdomu. Ir nes šiaip daug Lietuvo įmonių jos visada orientuotos į grinai taupimą. Tokios socialinės atsakomybės jos yra tikrai mažai. Tik tai tarptautinės įmonės gali sauliaisti va tokius dalykus. Bet šiai dienai situacija tikrai keičiasi labai stipriai. Redaktorė man įrašė porą klausimų, nes aš galvoju, vat, kaip žmonėm iš šono dar atrodo, ką jie norėtų jų dviejų paklausti, ar ne? Tai sakė, kad važiavo į Neringą ir matė, kad dalina ten maišiukus, neaustinius, ar ne? Taip. Čia jūsų projektas buvo? Tikrai taip, čia buvo mūsų projektas. Mes iš tikrųjų esame labai laimingi, kad mes galėjom prisidėti prie Neringos savivaldybės iniciatyvos, būriuotojų regatos. Ir iš tikrųjų mes pagaminame ir pateikėme jiems daugiakartinį neaustinės medžiagos maišelį, kurį kiekvienas atvykęs į Neringą galėtų naudoti. Taipogi prisidėjom prie vienkartinio plastiko mažinimo ir tikimės, kad tas mūsų pirminis projektas tęsis ir toliau ir kad žmonės, kurie atvažiuos į tą pačią Neringą, naudosis vien tik tai daugiakartinio naudojimo maišelis. Mhm. Reiktų, kad būtų mada, ne, kad plastikinis maišelis yra nelygis. Reikia naudoti kažkokią kitokią medžiagą. Tikrai taip, ir mes pastebėm, kad vis daugiau ir daugiau Lietuvos įmonių apie tai susimasto. Vis daugiau ir daugiau įmonių Lietuvoje kreipiasi mus, vis prašo sukurti kažkokį konceptą, patarti, kaip jie galėtų sumažinti vienkartinių plastikinių maišelių sunaudojimą. Tu esi baigęs Oxfordą. Ne? Kaip tu galvoji, vat, kai žmogus baigė Oxfordą, jam palengvėja gyvenimas ar ne, yra kokios nors papildomas garantijos? Gyvenime labai svarbu praeiti universitetą, plomai. Ar tai būtų Lietuvoje, ar tai būtų užsienė. Ir aš tikrai neskaitau, kad vat, tu mokais Anglijoje, sakykim, ir kad tau gyvenimas nuo to palengvėja. Nes labai svarbu yra tie vadinami tai, ką tu sugebi iš to universiteto pasiimti, ta vadinama mokykla. Ir galbūt pirminiam etape tai palengvina tau gyvenimą, bet vėlgi, jeigu tu po to elgies nedekvačiai, sakykim, arba vėlgi nesugebi rodyti rezultatų, tai galbūt suveikia ne kaip teigiamas reiškinys, o taip kaip neigiamas. Dar vienas visiems labai aktualus klausimas, visi dabar kovoja dėl darbuotojų. Judu irgi pasileido ten augantį va tokio organizmą, jums reikia pristraukinėti darbuotojus. Ir aš žinau, kad jums pavyksta, judu pristraukė tų talentų, kodėl tie žmonės renkasi ateit pas judu? Pirmiausiai, tai turbūt, aišku, nuo ko žmonės visada pradeda, tai reiškia, yra darbo užmokestis. Tikrai mes žmonėm mokame aukštesnį vidutinį darbo užmokestį, čia yra viena. Antra, kad reiškia, šiam momentui tarp žemiausios grandies ir, sakykime, aukščiausių vadovų, tas atstumas yra labai trumpas. Dėl to, vat, reiškia, žmonės jaučia tokį, sakykime, nėra tas kelias tarp tų vadovų, nėra jų tiek daug, kad kažkokį tai sprendimą priimti. Žmogus dirbdamas mūsų įmoniai, kadangi kolektyvas nėra toks didelis, jo indėlis į darbą jis labai jaučiasi įmonėje. Aš kaip sakau, yra daug didelių įmonių, tu gali dirbti didelėje įmonėje, bet tu esi labai mažas akmenėlis didelėje jūroje. Mūsų įmonėje, jeigu tu esi, reiškia, turintis tam tikrų gabumų, sugebėjimų, tu esi tikrai vertinamas, tikrai tavo įtaka, tavo veiksmų įtaka, darbų, rezultatų įtaka yra labai didžiulė. Labai įdomus klausimas, įdomu, kaip jūs man kaip atsakysite, ne? Jeigu sunkus, tai klausimas grįdu. Čia abiem klausimas, nes abu du liečia. Judu, jau kiek metų esat kartu, kiek metų darot kartu verslą? Nuo 2006 metų. Aha. Pakanka kolega galva judina ilgas periodas. Daug teko. Galvoju, kaip aš tave tiek ištvėriu. Bet realus klausimas, kaip judu viens kitą ištvėrėt? Žinokit, vat kas įdomiausia, kad žmonės, vat, kai pirmą kartą mus pamato, nu, ten ar kokiam prekybos centre, ar plovykloje, kokią mašiną palieki, ateina, sako visą laiką, tavo brolis paliko mašiną. Žinokit, ant tiek esame jau įpratę, kad aš jau, žinokai, reikia jau nesiginčiu. Visokų brolis. Nes mes ant tiek žmonės supanašėję per tiek laiko dirbdami kartu, kad, nu, bet aišku, buvo visko. Buvo daug visko. Svarbiausiai, ir aš skaitau, išlaikyti tą žmogiškumą,
Ir ko mes turėjom, tai 100% pasitikėjimą, kas link finansų ir kitų dalykų, buvo tiesiog 100%. Aš žinau, kad aš galiu nebūti vietoje, arba jis negali būti ir vietoje, ir vis tiek bus žinoma, kad darbas bus atliktas, pinigai bus vietoj, tikrai pasitikėjimas yra 100%, aš skaitau, kad čia yra svarbiausia. Nu, nežinau, kaip įdėm, bet man buvo smagu. Ačiū. Mums irgi. Ačiū labai. Ačiū.